Teminė laida – JAV paramos Ukrainai apžvalga. Ši speciali trumpųjų žinių laida skirta apžvelgti JAV pagalbą Ukrainai. Ji parengta remiantis neseniai paskelbta JAV analitinio centro Hudson Institute ataskaita, kurios autorius yra Luke Caffey. Šioje trumpoje ataskaitoje apžvelgiama 14 pagrindinių mitų apie JAV karinę paramą Ukrainai. Nors į visų pirma skirta JAV auditorijai, labai vertinga susipažinti su argumentacija, kurią būtų tikslinga bent iš dalies perimti ir mūsų sprendimų priėmėjams ir atstovams užsienyje visų pirma JAV. Amerikiečiams, kurie tiki pagarba valstybių sienoms, nacionalinio suvereniteto viršenybė ir teisė į savigyną, parama Ukrainai yra natūrali. Ukrainiečiai neprašo ir nenori, kad JAV kariai padėtų jiems kovoti su Rusija. Jie prašo tik išteklių reikalingų suteikti jiems galimybę kovoti. Tu tarpu Rusija yra viena didžiausia Amerikos geopolitinių priešininkių. Kaip spalio pabaigoje sakė buvęs valstybės sekretorius Mike Pompeo,